Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Klaipėdos. Sveiki atvykę į Švyturio areną, kurioje šiandieną tęsiasi BetSafe LKL pirmenybės. Klaipėdos Neptūnas šiandien priima svečius iš Kauno. Žalgirio krepšininkus. Manis Mindaugas Girdžiūnas, Matas Jokėla ir Ostinas Vailį. Čia Girdžiūno metimas iš toli ir būtent jis atidaro. Lanovas ir prieš Mindaugą Girdžiūną, dabar prieš Jogėlą, Brasdeikis iš toli ir jis antruoju bandymu pataikė. Šiek tiek gal ir suvėlavo su perdavimu Jonavičius, prieš tai išgrūdo kamuolys iš rankų, tačiau net ir to sudėlsimo. Geiso pliusas jo gali sėkmingai gytis ties perimetru, pristabdyti varžovų gynėjų, čia puikiai Žalgiris. Vaikus. Jis atakuoja. Stepekas ir metimas. 18-20. Gal net bandys centruoti, esant galimybėj prieš Luką Lekavičių. Štai dabar pasiklydo. Laurynas Birutis tarsi turėjo pridengti. Lekavičiaus 2 prieš 2 su Laurynu Biručiu. Ieško centro po krepšiu. Ir Rokas Gustys nenuėjo. Ar ne, matai, aukštas driblingas. Gal dar nuo krepšio buvo šioks toks atstumas ir atakavo. Laurynas Birutis. Taip dažnai. Žalgiris priverčia Neptūną. Žūno improvizacijų, o čia gražiai. Žmogų, kuris kyla čia, Ūlė išsikeičia prieš Gustį ir iš viso to kyla pasitikėjimas ir aukšti po to bėga į greitą polimą, kaip policija pamatė. Evansas su kamuoliu. Geiso užtvara, geras perdavimas ir Kevarijus Geisas užbaigė darbą iki galo. Tai prieš Geisą lieka Vaitas ar Jenavičius geriau aukštesniam žaidėjui. Žaidėjus. Taip, čia reikia iš priekio high-low, vėl žaidžia Neptūnas, kai išeina antų iš priekio. Žalgirio ataka 44-57, didžiausia pranašumo, ką tik turėjo kauniečiai, dabar gali jį sumažinti Neptūnas ir Oskaras Kleikys. Lekavičius. Gavanau. Ir šis pataiko iš toli, na visko Žalgiris tikrai. Prieš jį Geisas. Veržiasi į kairę pusę. Minėjau, veržtis pro Geizą, nes jis, na, fantastiškai gynosi ties perimetru. Ir kaip paklai vištai grūdas buvo Jenavičiui tie taškai, bet neilgai. Dabar matome, kokia buvo Žalgirio vadovo motivacija įsirinkti. Gana čia sunkus naito taškai. Girdžiūnas prieš Kevano, 2 sekundės, nusistumė jis Kevano. Girdžiūnas iš toli, ir du taškai, nuo jis Mileikis. Gali pabandyti sukurti ir stebuklą šios dienos rungtynėse. Geisui geras Evanso perdavimas, puikų kamuolio skirstytojo vaidmenį. Žalgiriečiai. Ir taip, galutinis rezultatas 79-71. Nesakyčiau, kad lengva Žalgirio pergalė. Jokių būdų.